Esu Gaivilė Petrauskinė, gyvenu Rukų kaime, auginu 3 vaikus, dirbu posėdėje jau 5 metus. Paskatinu tai, kad mėgiamas darbas. Ir mokslus esu baigus jau prieš daugiau kaip 20 metų, mokiausi Vilniuje. Labai patiko į Vilnius ir mokslai. Kol auginau vaikus, buvau nekirpau, kaip sakyti. Tengiamės tobulėti, važinėjom po seminarus su Skuodo kolegijom, bendravom su daugumo kirpėjų iš Skuodo. Patys plaukus kerpam, šukuojam, cheminiai sušukavimai. Dažymai, įvairūs dažymai, šukuosimas. Kerpam ir vyrus, ir vaikus, ir moteris, kaip šeimos kirpykla. Galim užsisakyti dovanų čekius, dirbam išskyrus sekmadienį pirmadienį, šeštadienį dirbam, nes žmonėms reikalingas šeštadienis dėl pobūvių.